Labas. Nu, labas, labas. Taip, tai mes šią savaitę šoksim čia, čia, čia. Čia, čia šokti moka turbūt beveik visi, bet mes šoksim ne paprastą šokį, o kokį? Su indiškais elementais. Labai iš tikrųjų patinka indų kultūra. Kiekvienu judesiu, rankų gestu galima išreikšti daugybę dalykų. Tai mes pabandysim tai ir padaryti. Karis labai geras prieskonis ir įdėsim jo į čia, čia, čia. Suteiks tai kažkokio žaismingumo. Ir manau, vėl galėsim būti aukštai. 2, 3, čia, čia, čia. 2, 3, čia, čia, čia. Au! Kas buvo? Nagas. Nu tai ne kojas sulūžo, tik nagas. Tai ir čia ir yra, kad nagas lūžo. Kaip tu nesupranti, kaip aš dabar šoksiu? Ką, nešoksim? Ne, nešoksim. Kažkokia tai nesąmonė. Kaip skaudžiai. Buvau nulaužęs, va, nugriaužiu ir viskas. Taip, nugriaužiu. Tai kas čia baisaus? Paimk dildę, patrinsim, arba į, kokį, į sieną, va taip. Tu supranti, kas yra ilgi nagai ar ne? Nu ne, neturėjau. Nu ne. Man šeštadienį jau reiks būt gražiai. Nu gerai, tai tada varom greičiau tada. Kelkis, vargšė, tu man. Ai, varom, varom. Išgirdysiu aš tave. Su tuo moterim tik problemos. Nagai, sakė. Aš tu greičiau. Iš kelio. Labai gerai, kuo manikiūras, čia baisi nelaimė. Viršu, gerai, bėgam. Koja tai koja, nagas lūžo, žinai. Baisu. Ligonis. Tu pasidėk ir palauk, gerai? Trus. Labą dieną. Labą dieną. Turi čia truputį laiko, nedaug, labai nedaug. Norėčiau kažką padaryti šitam savo feisui, šitam jaunam, gražiam feisui. Kažką, nežinau, čia jūs darot masažą ar kažkokį tai kažką. Nu kažką, gerai, kažką, aš nežinau, kas čia darosi, bet svarbu, kad gražesnis būtų, ne blogesnis tai, kad būtų. Gerai, nes ir taip jau, žinot. Pagaliau, taip ilgai laukia, vaik tu savo. Gražu? Nu, gražu. Ačiū, išgelbėjai daugą. Nu, prašom, kaip aš tave.